valandai. Tai va, žiūrėk, aš papausinau dar vieną. Yra elektrikas. Rūtai skambinsim. Turi vaiką, dirba nuo širdį moteris. Tai gerai, skambinam. Užklausim vieną iš klausimų. Doing every day, being by you, baby, kiss me, you, baby. Matyt, vyresni žmogai, 28 metai žmogui, tai manau, kad sudėtinga būtų prisiskambinti, ne? Fin for you, babe. Ne, vorkina. Where is the people? Where is everybody? Come on, start the party. O, labai išsamiai aprašyta. Žiūrėk, koks geras laiškas. Štai. Alo. Labas vakaras. Jums paskambino nuostabusis ir nepakartojamas žaidimas MFTs. Tai reikia jums atsakyti į tris klausimus. Ir jūs galite laimėti nuostabų LD-foną, kurio kaina yra tris kartus didesnė nei paprasto telefono, kurį jūs turite. Taip. Taigi, viskas nesudėtinga. Pirmasis klausimas jau dabar čia ir skamba. Ar žodyne yra žodis žodynas, kaip jūs manote? Taip, ne? Taip. Taip. Taip, atsakymas priimtas. Teisingai. Šaunu. Antroji yra muzikinė mėslė. Atsakykite, prašau, kokia tai grupė. Viskas jūsų laikos baigėsi. Ponė, prašome atsakyti, kas tai per daina. Trys galimi variantai. Tai yra grupė Junior, gabalas pavadimus Sapnai. Oleg Moisejev, Padažnybinė atsiūda. Ar Ruki Verh, Dumala, Dumala? Ruki Verh. Ruki Verh, Dumala, Dumala. Bravo! Taip teisingas atsakymas. Neįtikėtina. Na ką, ir paskutinis finalinis klausimas. Taip, paskutinis klausimas. Kodėl negaminamas pelių skonio maistas katėms? Kur šis užrašas buvo, kokioje šalyje buvo užrašytas? Dar kartą įsiklausykite klausimą. Neskubėkite, jeigu turite vyrą šalia arba patarėją, galite jo paklausti. Kokioje šalyje buvo reklaminis šūkis? Kodėl negaminamas pelių skonio maistas katėms? Ponia? Man atrodo, Anglija. Ar tai yra teisingas atsakymas? Taip, tai yra teisingas atsakymas. Retai būna tokie žmonės pas mumis, kurie iš eilės tris klausimus atsako. Ponė, mes norėtume jums pasiūlyti dar vieną Vabank pasirinkimą. Jeigu jūs į šį klausimą atsakysite teisingai, jūs gausite tris LD-fonus. LD-foną, naujutilaitį su manoji ir be jokios abejonės papildymą. Prašau, atsakykite, koks tai kūrinys. A tavo lyžbainė. Yes. Už moja duša slyza. Na eti slyzy. Na. Ar tai dainuoja grupė, vėlgi, Ruki Verh? Ar tai grupė The Wombats, kūrinys Tokio? Ar tai David Geta, kuris pavadinimu Memories. David Geta, man atrodo. Taip, klausykit. Visiškai teisingai. Visiškai teisingai. David Geta, dar kartą paklausom. Paklausom dar kartą. David Geta. Šeivulį. Ty živioš duše mojej, na tolka noči, vse odlinjej, ja tviržu, я сильнее. Понял? Я за тебя. Аргалетман
pasakyti, koks tai yra vokalistas, kuris dainavo šį kūrinį David Guetta. Dar pridėsime dar porą eldefonų su papildymais. Dar prizas padidėja 500 litų vertę. Ar tai būtų Kid Cudi, Steve Edwards, ar... Nick Warren. Nick Warren, man atrodo. Visiškai teisiai, jūs super. Tiesiog šaudot tiesiai dešimtuką. Dar tokio protingo žmogaus mes tikrai neturėjome mūsų žaidime Eldefonas. Na, kadangi jūs taip puikiai tvarkotės su muzikinės mislėmis, leiskite jums sugroti dar vieną puikią myslę. Ar jūs žinote, kas tai per atlikėjas? Ar tai yra Zip FM? Ar tai yra RC? Ar tai yra Ruskaja Radio? Ruskaja Radio. Visiškai teisingai. Bravo, jūs tiesiog skaldotės mūsų klausimus kaip malkas. Jeigu jums taip gerai sekasi, gal pratęskime ir toliau. Jūsų piniginis prizas jau siekia, man atrodo, draugė, jeigu tu nesumeluosi, apie 4,5 tūkstančio litų. Visiškai taip, jūs kolega esat visiškai teisūs ir mes trumpam išjungiame tiesiog į reklamą. Kačių maistas visiškas. Visiškas kačių maistas. Nuo šiol ir pelėms. Grįžtame į tiesioginį eterį ir labai malonu visi gerbiami žiūrovai pristatyti dar mūsų žaidime, gal po metų pertraukos, tokį sėkmingą žmogų, kuris skaldo teisingus atsakymus vieną po vieno ir prie jų beveik prie 5000 litų sumos. Ir paskutinė muzikinė mislė. Značit, nastupila zima, nebe zakrustiv taklonilas, sumerki ukutav tama. Больше ничего не случилось, просто наступила зима. Kaip jūs manote, kas tai atlieka šitą kūrinį? Alex Gaudino, What a Feeling, Armin Van Buuren, Is This Feel Like, ar 50 Cent, My Life? 50 Cent, My Life. Taip! Na, pasaka, pasaka. Fantastika. Jūs... Įsirašate tai, į mūsų žaidimo istoriją. Kaip rekordininkė. Taip, protingiausias žmogus per metus, galima pasakyti. 5,5 tūkstančio litų jūsų sąskaitoje. Ar jūs norite tęsti toliau? Gal jau gana. Gana. Zip. Estrello Double. Labas vakaras. Jo, labas vakaras. Mes dabar gal paprašiau su jumis pasisveikinsim. Labas vakaras. Jums skambina radijos stotis Zip FM radistai. Mes taip. Žaidėm su jumis žaidimą, kuris neegzistuoja. Ir iš tikrųjų mes jokaujam, žinokit. Jūs, jūs nei vieną teisingą atsakymą neatsakėt. Žinau, kad čia pokštas. Tai va, žinau, jums didžiausi linkėjimai, aš kaip suprantu, dabar mes kalbamės su Rūta, taip? Taip. Tai Rūta, jūs užregistravo jūsų draugė Sandra G. Ar turi tokią draugę? Turiu Sandra, galvau skaitę. Va, tai linkėjimai jums nuo jos didžiausiai. Ačiū jums už pokalbį ir buvo nuostabu. Ačiū, iki. Ačiū, iki viso. Uždėk džingliuką, Rolai. Gerai.